šeštadienio rytas ir aš prieš Širvintų užtvankas. Tai va, pažiūrėsim, kas gero. Šiaip tai čia baisiai gražu. Pasaka. Gal kokį ešerį, lydekioką pavyks. Pažiūrėkit, koks grožis čia. Wow. Širvintų užtvanka nieko, visai jokio kibimo. Važiuoju dar į kitą vietą, tokia užtvankelė. Tvenkinys. Sunku pasakyti, tvenkinys ar ežeriukas. Pirmą kartą važiuoju. Vat, pažiūrėsim, kas toliau bus, bandysim kažką išprašyti. Nu, Širvintose nieko, bandysim naują tvenkinuką. Niekada nesu žvejojęs, pirmas kartas man čia bus matyti. Girdėjau, kad lydekų yra.
turim, turim, turim. Pagaliau. Kad ir nedidukas. Bet vis tiek. Smagumėlis. Ta. Va tai. Koks nedičkis. Bet ir čia įsegė gerai. Godžiai. Look at that.
yra. Taip kalni, bliamba. Teika, gražuoliai, ateik. Čiūti lupas galiuką. Taip atsargiai. A, koksai. Mažis. Keliauk. Susitiksim kitą metą. Nu ką, viskas šiandien. Įsilyjo baisai. Čia dar norėtus pažvejot, bet užteks. Sunkiai lydekos baisai. Nežinau kodėl. Kiek žvejoju, va, vieną kitą, va, tokio dydžio, kaip ir dabar, kai nufilmavau. Iš tikrųjų labai prastai. Žiūrėsim, kas bus toliau. Viskas.